Sveiki visi. Šiandien esu Žvėryno panoramose. Tai yra naujas daugiabučio namų kvartalas, pastatytas ant Šeškinės kalno. Esu šiandien čia ne šiaip sau, kadangi noriu jūs pakviesti apžiūrėti nuomojimo vieno kambario buto. Taigi, važiuojam, žiūrim, ką turim. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back more. Ir pradėkime apžiūrą. Šis butas yra studijos tipo. Vieno kambario, turi savo terasą lauko, kurią mes apžiūrėsime vėliau. Na, pradėkime nuo buto išplanavimo. Buto išplanavimas yra toks, kad į dešinę mes turime užėjus iš karto WC dušą, po kairę yra didelė drabužinė, o tiesiai yra gyvenamoji zona su virtuve. Pradėkime nuo holo. Holas yra tikrai erdvus. Apie 5 kvadratinius metrus, 2 metrų pločio, tikrai užėjus nebus ankšta. Nu, iš karto apžiūrėkime WC su dušu, kuris yra tikrai platus. Užėjus mes turime kriauklę spintelių, WC, dušą, bei skalbimo mašiną. Kitoje pusėje, kaip minėjau, yra didelė drabužinė, į kurią galima užeiti. Jis turi savo apšvietimą. Čia yra ir lentynėlių, daug kabyklų. Vienoje kitoje pusėje tikrai kažkur apie 3 kvadratinius metrus pločio. Tikrai, kas yra gan patogu bute susidėti daiktus įvairius reikmenis. Na, toliau eikime į gyvenamąją zoną. Čia mes turime po kairį iš karto darbo vietą. Dvigulė lova, kuri pasidaro, kaip dabar šiuo metu matote, į sofą. Ir kitoj pusėje mes turime virtuvę. Apžiūrėkime virtuvę. Virtuvė turi didelį šaldytuvą. Tikrai erdvus. Apačioje yra šaldiklis. Na, o čia taip pat yra ir indaplovė. Kaitlinti, orkaitė. Viskas jūsų patogumai. Taigi, taip pat turime ir valgomąjį stalą su trim kėdėm. Beje, yra ir ketvirta kėdė. Čia prie darbo stalo, jeigu ateis daugiau svečių, tikrai galite visi jas susitilti. Taigi, toliau mes išeikime į terasą. Terasa yra išklota lentom. Turi šiek tiek ir žolės. Jis yra apie 17 kvadratinių metrų. Tikrai vasaros metu geras dalykas pasibūti, o galbūt netgi įsirengti nedidelę darbo vietą nuotolinę. Viskas yra jūsų fantazijos reikalas. Šiaip mes va čia iš terasos matome vidinį kiemelį. Čia yra vaikų žaidimo aikštelė, pasivaikščiojimo takai. Tai yra uždaras kiemas, pašaliniai čia nepatenka, tik tai gyvenantis žmonės.
Na tai toks jaukus būtas šiuo metu yra nuomojamas žvėryno panoramose ant Šeškinės kalno. Kviečiu skaityti skelbimo aprašymą. Na, o kilus klausimams, skambinkite man. Taip pat nepamirškite prenumeruoti šio video kanalą, kadangi čia dažnai pasirodo nauji skelbimai, nauji video apie nuomojamus ir parduodamus objektus. Tikrai nepraleisite nei vieno. Spauskite like ir ačiū Jums už dėmesį. Iki.